Važiuojame jau į Vilnių, šiandieną skrydis laukia į Kiprą. Vilniaus oro uoste dažniausiai parkavimą pasirenkam 14 parking. Pasistatė uždaromą aikštelę, yra filmuojamos kameros ir nuveža autobusėlis 10, mažiau net 10 minučių iki oro uosto. Pasistatai mašiną, įsėdi, nuveža. Nusileidome jau Kiprę ir dabar bandysim eiti į viešbutį, nevažiuoti. Tai 1,5 valandos kelio rodo, vaizdai turėtų būti gražus palei jūrą. Taip, bandom. Kelias nuo oro uosto iki Larnakos miesto yra tikrai geras, visur yra šaligatviai ir tikrai galima eiti pėsčiomis. Pakeliui iš oro uosto yra Druskų ežeras, kuriame bazuojasi flamingai, yra net kelios jų stebėjimo vietos. Prisėdom pirmas pavalgymas, aš užsakiau žuvytę, Andresas užsisakė, ką tai? Kažkokį iš skrandžio apvalkalą gaminta. Gerai, jam į savo apartamentų savarankiškai su koduku. Mūsų numeris yra 10 apartamentų. Tai bandysim susirasti 10 numerį. Mūsų kambarys toksai netoli centriuko, 52 € naktis. Visai gražutis. Tai yra stalas, rytui kajytė arba tytė, šaldytuviukas, televizorius be abejo ir atskiras vonios kambarys. Tai dušas ir WC. Na va, toks atėjimas į kambarį. Visai gražu. Terasėlė, kur galima pasėdėti. Va čia taip. Ir patekimas į kambarį su koduku. Kadangi nesniai pavalgėm, tai dabar atėjom tiesiog kokteiliukų ir halumę sūrą užsisakėm. Kokteiliai po 4,90. Geras, dabar einam jau link viešbučio ir pamatėm, kad čia parkavimo aparatai yra tokie senoviniai. Va, ir jie veikia. Kiek čia va kainos surašytos, kiek kainuoja parkavimas. 60 € minutė. Geras, tokio net nemačius niekur dar. Šiandieną bandysim keliauti, išnuomoti mašinytę. Nežinau, kaip seksis, nes eismas kitoj pusėje, bet bandysim, norisi pasibandyti. Tai planas toksai, kad pavalgyti, išnuomoti mašiną ir keliauti kažkur toliau už šito miesto. Tai buvo ganėtinai sudėtinga, nes pagalvės viešbutyje aukštos, tai nelabai mėgojus, už tai šiandien tokia ankstyva, 9 valandą jau, nors išsičekautinimas iki 12, bet va, anksti jau susiruošus. Pirmi pusrytukai Kiprė, tai Andresas užsisakė blinelius su daug priedų visokių, o aš su muštiniu. Dydis taip kaip rankos mano geras. Navavo mašinytį, 60 € 2 paros ir draugausim su šitu. Vairas dešinėje.
Gale vietos tai vis nėra. Bandysime riedėti. Kad būtų aiškiau, nusprendžiau papildyti truputėlį, ką praleidau. Tai apie automobilio nuomą. Apėjome gal 7 punktus, ieškodami automobilio nuomos, tai kainos maždaug svyruoja nuo 75 iki 80 eurų už 2 paras. Bet mums buvo aktualu, kad būtų draudimas. Jeigu dėl įvykio būtume kalti mes, tai vietinės įmonės tokio draudimo nesuteikia. Tokį draudimą gali suteikti tik tarptautinės įmonės, automatiškai tarptautinės įmonėse kaina būna didesnė. Šitoje įmonėje, iš kur mes nuomavomės automobilį, tai palikom avansą 300 eurų, avansą reikia turėti grinais ir jeigu dėl įvykio būtume kalti mes, tai iš tų 300 eurų apžiūrėjo, nusprendė ir tada atskaičiuotų kažkiek, arba jeigu labai didelė avarija, tai pasiliktų visus 300 eurų. Mūsų toksai dalykas tenkino. Ir dėl to pasirinkome šitą Cosmos Car automobilių nuomą. Jie yra irgi Larnakos centre, o grąžinti automobilį galima oro uoste. Ir dar apie šitą nuomą, kad tai buvo pigiausia nuoma, kurią radome, tai už 2 paras mes sumokėjome 60 eurų. Avansą grąžino be problemų, nes jokio įvykio ar jokių mašinos apibraižymų mes neturėjome. Ėjome Larnakoje prie jūros, nes daugiau čia nesugrįšim, tai pasižiūrėti, kaip visi vaizdai dieną ir ne tik vakare atrodo, tai visai gražiai. Žmonių yra, kurie maudosi. Šiaip karšta. Tai. Va toks. Pamatėm paplūdimio nuorodą, tai atvažiavome išsimaudyti, tai pasižiūrėti, ar kainuos ir kiek kainuos. Čia pasiplaukite. Beach Clubas yra. Nežinau, paklausėme, nereikia, tai sakė, padavėjai nežino, nes čia yra kavinė ir čia yra viešbutis, tai mes tiesiog prisiglaudėm ant kampučio, pasidėjom sofą. Ten gal, kur čia dabar matysi savo mūsų daiktai. Pasimaudė ir keliausime toliau link Druskų ežero. Atkeliavome į Afroditės gimimo vietą.
Legenda byloja, kad būtent ties šiuo akmeniu Afroditė išlindo iš jūros bangų. Tikima, kad išsimaudžius šiuose vandenyse lydės sėkmė, amžina jaunystė ir meilė. Nuomojom Pafose viešbutuką, tai gavom su virtuvė, lovytės, sofkytės, staliukai, net makiažo kambarį, tas veidrodis yra va toks geras. Už 50 euriukų irgi. Ten toli matosi jūra. Atsisėdom vakarienės, tai Andresas užsisakė ėrieną kiprietišku stiliumi, aš įsakiau jautieną kiprietišku stiliumi. Va, bulvės, dienelės, stenausmus. Mokant sąskaitą atnešė pasivaišinti, tai man kažkokį kreminį gėrimą, o Andresui atnešė brendį. Turbūt, kad brendį kaitina ir va, paragauti. Pafoso miestas turi labai daug pubų. Būdamas juose gali pasijusti tarytum Anglijoje arba Airijoje. Skirtumai tarp Larnakos miesto ir Pafoso yra tokie, kad Larnakoje pastebėjome, jog yra labai daug rusakalbių žmonių, o Pafose anglakalbių daugiau yra. Šiaip iš Lietuvos skraidina lėktuvai ir į Pafosą, ir į Larnaką, tai į Pafosą iš Kauno, į Larnaką skrenda iš Vilniaus. Bet rekomenduočiau labiau galbūt skristi į Pafosą, nes iš Pafoso miesto labai šalia yra labai daug kur nuvykti. Tai daug organizuojama ekskursijų, galima išsinuomoti keturračius, bagius, pavažinėti per apylinkę su jais ir šiaip džipai visokie veža į ekskursijas, ko nepastebėjome, kad būtų Larnakos mieste. Nes iš Larnakos tie visi lankytini objektai yra daug toliau. Viešbutuko teritorija tikrai graži, balti namukai su mėlynais apvadais, bananų lapai. Gražus tikrai. Alyvmedžiai auga. Viešbutis turi ir baseiną. Dar vieni pusrytukai, tai Andrius užsakė kiprietiškus pusryčius. Paskiriasi nuo angliškų, tai turbūt, kad yra galūnų sūris įdėtas. Ir šiaip dar visko. Aš įsakiau kiaušinienę, irgi kiprietišką. Keliavimo su mašina privalumais. Tai važiavom, užkilom į kalną ir pamatėm labai gražų vaizdą. Sustojom pasigrožėti. Toliau keliaujame į Adonio vonias. Pasak legendos, čia pirmą kartą Adonis ir Afroditė išvydo vienas kitą. Afroditė buvo deivė, o Adonis buvo mirtingasis karaliaus sūnus. Iki to laiko Afroditė dar niekam nebuvo jautusi meilės ir tik išvydusi Adonį suprato, koks stiprus tai yra jausmas. Važiavome į Adonis Waterfalls, krioklius, nuo tokio aikštelę parkingo, aplinkui kalnai labai gražus. Einam pasižiūrėsim, kiek kainuoja įėjimas. Keliaujam, susimokėjom bilietėlius, tai suaugusiam žmogui 15 eurų įėjimas, o vaikui 10 eurų įėjimas. Tai va, susimokėjom 30 eurų ir keliaujam žiūrėti, ką ten per grožį rasim. Pirmoje statuloje matome Adonį, mirtingąjį
karaliaus sūnų. Antroji statula yra skirta deivei Afroditei. Kaip teigiama jų lankstinuke, tai yra aukščiausia pasaulyje Afroditės skulptūra. Tai 10 metrų aukščio ši gražuolė. Ant į Waterfallsus, va į tokį muziejų dar praeini. Wow, čia taip biškį baisoka eit. Dabar apie Adonio vonias. Tai labai gražus kampelis, tikrai apsimoka mokėti tą 15 eurų žmogui. Tik tai tas, kad atėję mes iš pradžių pamatėme tą vieną pagrindinį ežerą, kuriame galima maudytis, ir takelį tolyn. Tai pagal visą aprašymą lankstinuke, kad yra dvi tos vonios, 2 tie ežeriukai, iš kurių bėga krioklys. Tai galvojame, kad pirmasis yra čia arti, o antrasis yra takučiu tolyn į mišką. Ir pasileidome keliauti tolyn. Tai mūsų ta kelionė mišku užtruko apie valandą laiko į vieną pusę. Tai visokiais reikėjo nusiauti ir batus, nes prisemti buvo galima, vaizdai gražus mišku, bet fiziškai nėra lengva įveikti tą trasą. Tai kas keliausite į Adonio Waterfalls, žinokit, kad to takučiu nėra verta eiti, nes ten nuėjus yra nedidelis labai mažytis kriokliukas ir iki kelio vandenuko. Tai sugaišti valandą pirmyn, valandą atgal keliaujant mišku, kuriame yra tikriausiai gyvačių, driežiukų tai matėm tikrai labai daug, nėra verta. Tai pasirodo, pirmas ir antras kriokliai yra šalia vienas kito, tai pirmas aukštas yra Afroditės, antras aukštas yra Adonio krioklys. O čia jau sugrįžome ir maudomės Adonio vonioje. Čia rekomenduojama maudytis vyrams, nes pasimaudžius šioje vonioje vyrai tampa galingi, stiprus ir ištvermingi. O ši didžioji yra Afroditės vonia. Moteris, kurios maudosi čia, tampa jaunesnės, gražesnės ir vėl skaisčios. Krioklių jau prisimaudėm. Šiaip labai fainai buvo. Galvau, kad Graikija jau ten tada labai gražus tie kriokliai buvo, bet čia dar ir kavinukę padaryta, galima atsisėsti, pasimaudyti, pašokinėti nuo medžių, tai labai užskaitom, rekomenduoju. Nors kelias nėra iš geriausių, bet į Waterfallsus galima laisvai patekti su nuomota mašinyte. Sekantį tikslą buvau pasirinkus Avakos kanjoną, bet iki jo kelias buvo labai blogas, todėl mes jo taip ir nedasiekėme.
O radus, kur pasilikti mašinytę, pasirodo, kad dar 3 kilometrus reikėjo eiti pėsčiomis. Kadangi jau buvo vakaras, tai nusprendėme nesileisti į šitą žygį. Sustojame Panos miestelį. Čia turbūt pagrindinė aikštelė tokia miestelio. Einam pasižiūrėti prie bažnytėlės. Šiai nakčiai išsinuomavom už 40 eurų. Naktis tai va vėl yra virtuvėlė, atskiras ponios kambarys, staliukas, lovos, balkonas su vaizdu į miestą, sofkytė, gan didelis kambarys, erdvus, tai dar ir spintos yra pasidėjimai. Paskutiniai vakarienėje atsisėdome miestelyje Pitos lygtai, nežinau pavadinimo, užtaginčiai, ir atsisėdome žuvies tavernoje. Užsisakėm 18 patiekalų vakarienę 2 žmonėm. Žiūrėsim, ką gausim. Kol kas atnešė tokius užkandukus, tadžikį, humusą, alyvuoges, dar. Atnešė žuvytę, čipsus, čia kažkokia žuvytės. Kadangi mums patiko tie apelsinai labai skanūs, sultingi, tai einam dar keletą nusiskinti. Jau pavakarojam, jau pavalgėm, bet dar vis tiek noriu tų apelsinų būtent. Keliaujame į Žydrąją lagūną. Tai vakar jau susižiūrėjom, kad su mūsų mašinyčių neis privažiuoti. Visi rašo, kad su nuomotom mašinom neįmanoma. Tai arba bagį ieškotis, arba keturatį. Tai sustojom paklausti, bagis 3 valandom kainuotų 80 eurų. Tai nusprendėme eiti tos 5 km peškom. Ten biškai pabūti pasmaudyti ir pareiti 5 km peškom. Tai dabar keliaujam. Nu jo, va kelias ne pats geriausias, tai su mūsų mažulyčiu jau būtų, nes vien akmenis. Google taškas, kai buvau lagūną, tai atvedė į tokį kaip ir pležiuką, vandens spalva tai jo būtų graži, bet čia banguota, tai ir tikrųjų būt neišsimaudysi. Paėjus dar 11 minučių nuo Blue Lagūnos radome fontaną Amorosa paplūdimį. Čia bangų dydis buvo kaip Baltijos jūroje, todėl nusprendėme atsigaivinti. Ta diena buvo labai banguota, todėl mums nepavyko pamatyti viso Blue Lagūnos grožio, bet vanduo ir per bangas yra gan žydras, todėl nebanguota diena čia būtų tikras rojus. Kad nereiktų eiti pėsčiomis, kaip minėjau, galima pasimti bagį arba keturatį, taip pat organizuojami džipų turai. Internete radau, kad tokio kaina 65 eurų iš žmogų. Einant pro šalį taip pat yra lankytina vieta Afroditės vonia. Joje maudytis negalima, galima tik pažiūrėti. Yra įsikūrusi šalia esančiame botanikos sode. Paskutiniam pietukam atsisėdam labai gražiai kavinukėj. Ir vaizdas toks.
Ir prasidėjo kelionė link oro uosto. Paskutinį kartą sustojom pasimaudyti trumpam, iš autostrados išsukom į paplūdimį. Sveikinam su savo mašinyte. Goodbye.